Labas vakaras. Labas vakaras. Analoginė antžeminė televizija Lietuvoje skaičiuoja paskutinės savaitės. Šį faktą įsidėmėjo dauguma Lietuvos gyventojų. Žmonės įsiminė ir tą spalio 29-ąją, dieną, kai Lietuvoje prasidės nauja skaitmeninės televizijos era. Tie, kas laiku nepasirūpins, nebematys ne tik mėgstamiausių laidų, serialų ar filmų, bet ir apskritai įsijungę televizorių išvys vien pilką lauką. Mes norime visur naujovių, ne tik televizijoje, bet ir norime gero automobilio naujesnio ir dviračio gražesnio, naujesnio ir batų gražesnio. Viskas susumavus, viskas yra vystosi, eina į priekį. Kalbos apie skaitmeninę televiziją ne šių dienų ir net ne šių metų svarstymai, o ilgų darbų rezultatas. Tam, kad analoginę antžeminę pakeistų skaitmeninę televiziją, pradėta ruoštis jau prieš 6 metus. O nuo 2008-ųjų vis daugiau lietuvių galėjo realiai įvertinti skaitmeninės TV privalumus. Praėjusiais metais susisiekimo ministerijos užsakymo atliktų tyrimų duomenimis 90% gyventojų žinojo, kad analoginės antžeminės transliacijos bus nutrauktos, o beveik 60% regionų gyventojų teigė, kad jie jau žiūri skaitmeninės televizijos programas. Tačiau tyrimai atskleidė ir tai, kad Lietuvoje vis dar labai daug žmonių už televiziją nemoka nė lito ir žiūri analoginės antžeminės TV transliacijas. Ir būtent tie nemokantieji, kurių namuose stovi ne paties naujausio modelio televizoriai bei antenos, turėtų ypatingai suklusti. Jeigu šiandien žmogus normaliai žiūri televizorių, turi anteną, turi televizorių, visą kitą į rozetę įkištas laidas ir mygtukas paspaustas, tai lygiai tas pats ir skaitmeninės televizijos, jokių papildomų veiksmų, kažkokių tai išskyrus, sakykime, priedėlį, kurį reikėtų prijungti. Specialistai skuba paneigti kalbas, kad įrangos, kuri reikalinga skaitmeniniai televizijai įdiegimas, sudėtingas procesas. TV priedėlį parduotuvėje galima įsigyti ir už 80 litų. Jį su televizoriumi jungia vienas ar du kabeliai. Skaitmeniniam signalui būtina ir decimetrinė antena. Pirmą kartą įsijungti televizorių, kuris rodo skaitmeninę televiziją, ir pradėti žiūrėti, tai galbūt ta pirma diena, nu, kaip ir visur, pirmą dieną apsivilkus drabužį, jie lyg tai atrodo spaudžia. Bet arba tu užsidėjus lygtai spaudžia, bet žiūrėkit, rytoj už politijų viskas gerai. Susisiekimo ministerijos atstovas Vidas Ramanavičius įsitikinęs, kad Lietuvos gyventojai labai greitai įvertins naują skaitmeninės TV kokybę. Panašiai buvo ir su internetu. Žmonės, ypač pagyvenę kompiuterių, vengia tik tol, kol nepabandė. O tie pabandžiusieji dabar be jų neįsivaizduoja savo dienos. Kaip ir visos naujovės, nu, pradžioj piniginė prasme, reikia investuoti kažkiek tai pinigų, kad įsigyti tą naują televizorių, leidžiantį žiūrėti skaitmeninę televiziją. Tai va šitą problemą išspręsiu po to, kaip sako, jau kai susirgi, tai jau turbūt žiūrėsi ir naudosis ir džiaugsis tuo, kas yra. Daug kokybiškesnis vaizdas bei geresnė garso kokybė. Šiuos skaitmeninio signalo privalumus įvertins kiekvienas TV žiūrovas. Tačiau skaitmeninė televizija turi ir daugiau pliusų. Ir programų gidas, ir to bėgant eilutė, ir neįgaliesiems, ir... Sakykime, jeigu kalbėti apie skaitmeninę televiziją plačiau, ne tik antžeminę, tai ta vadinama IP, tai yra interneto protokolo televizija. Galite užsisakinėti filmus, įsirašinėti programas, kurios jums patinka. Skaitmeninės televizijos era, kuriai šiuo metu intensyviai ruošiamės ir kuri mūsų šalyje prasidės nuo spalio 29-osios, daugelyje pasaulio valstybių jau seniai nebe naujiena, o realybė. Pirmosios skaitmeninės antžeminės televizijos transliacijos prieš 14 metų 1998-aisiais Europoje pradėtos Didžiojoje Britanijoje. Vėliau skaitmeninės TV privalumus įvertino Suomija, Švedija bei Italija. Tačiau dar anksčiau nei europiečiai pažangiausias televizijos technologijas bei kokybę išmėgino Jungtinių Amerikos valstijų, Kinijos bei Japonijos gyventojai. Daugiau TV programų, geresnis vaizdas bei garsas. Įvairiems trukdžiams ir atspindžiams atsparesnis skaitmeninis signalas žiūrovams leis mėgautis nauja kasdienybės kokybė. Įvertinus visus skaitmeninės TV pranašumus, analoginė antžeminė televizija ėmė keisti skaitmeninį. Vokiečiai, švedai, anglai, suomiai, latviai, estai, italai. Dauguma Europos gyventojų jau keletą metų žiūri vien tik skaitmeninę TV. Pagrindinis klausimas iškilęs tų valstybių gyventojams ne kam to reikia ir kodėl, o papildomos investicijos. Mat turintieji
senesnio modelio televizorius, arba kitaip tariant tuos, kuriuose nėra integruoto MPEG 4 imtuvo, turėjo įsigyti TV priedėlius. Tačiau daugumai gyventojų papildomos maždaug 100 litų išlaidos nesukėlė jokių problemų. Didesnės valstybės išjunginėjo regionai, sakykime, ten Vokiečiai, Berlyno žemės, ten kokios Bavarijos žemės, Jungtinė karalystė, vėlgi regionai išjunginėjo, kadangi teritorijos didesnės, mes esam nedidelė šalis, tai mums tiesiog tikslingai išjungti viską vienu metu. Įvertinusi kaimyninių šalių patirtis, Lietuva pasirinko savo skaitmeninės TV įdiegimo kelią. Itin mažas pajamas turintiems gyventojams buvo nuspręsta kompensuoti skaitmeniniai televizijai būtinų priemonių įsigijimą. Tos priemonės gali būti įvairios. Tai yra ir televizorius, ir televizoriaus priedėlis, televizijos antena. Tai tokie dalykai yra, jų įsigijimas yra kompensuojamas. Žmogus pasirenka pats, nes galbūt jisai turi veikiantį televizorių, kurio tik tai reikia papildomos įrangos įsigyti. Ir tuomet kompensuojama iki 100 litų. Vilniaus miesto savivaldybės atstovė sako, kad kompensacijų mechanizmas visoje Lietuvoje panašus. Tie, kurių pajamos per mėnesį į rankas siekia 525 litus vienam šeimos nariui, turėtų atvykti arba į savivaldybę, arba kreiptis į socialinius darbuotojus. Turėtų ateiti su asmens dokumentu ir turėti įrangos įsigijimo pirkimo dokumentus. Paprastai tai yra sąskaita faktūra ir kvitas arba čekis kasos. Ir užpildomas vietoje yra prašymas yra nustatytos formos, reikia tik tai įvardinti vardą pavardę ir pridedamus dokumentus. Ir labai svarbus dalykas, kad įranga turėtų būti įsigyta po balandžio 30 dienos, nuo tada, kai pradėjo galioti kompensavimo tvarka. Įrangą įsigyti galima ir prašymus kompensacijoms paduoti iki šių metų lapkričio 20 dienos. Taigi, mažas pajamas gaunantis gyventojai turi apsispręsti, ko – TV priedėlio ar naujo televizoriaus reikia labiau ir kreiptis į savivaldybę ar seniūniją. O tiems, kuriems pagal galiojančią tvarką kompensacija nepriklauso, taip pat būtina pasirūpinti skaitmeniniai TV būtina įranga. Pirmasis klausimas, kurį sau turėtų užduoti kiekvienas televizijos gerbėjas, kokią televiziją jis žiūri, mokama ar ne? Žmonės, kurie naudojasi mokamomis paslaugomis, tai jais jau pasirūpino arba pasirūpins kažkuris tai operatorius. Tie, kurie naudojasi nemokamomis paslaugomis, kurie žiūri eterinę antžeminę analoginė televizija. Jiem taip, reikia jau šiuo metu pasitikrinti, ko jiems trūksta, kad spalio 29 išjungus analoginę televiziją, jie be rūpesčio matytų skaitmeninę televiziją. Palydovinės bei kabelinės televizijos žiūrovai gali būti ramūs. Jų kasdienybėje skaitmeninė televizija jokių perversmų nesukels. Mėgstamiausias programas žmonės matė, mato ir matys. Tuo, kaip jau minėta, pasirūpins paslaugų tiekėjai. Tačiau tie, kurie iki šiol žiūrėjo nemokamą televiziją, naudodamiesi kambarinėmis lauko ar kolektyvinėmis antenomis, turėtų susirūpinti ir iki spalio 29-osios turimą techniką pritaikyti skaitmeninės TV peržiūroms. Taigi, pirmiausiai apie televizorius. Jeigu televizorius įsigytas paskutiniais metais 2-3, tai dažniausiai bus, kad jisai turi jau viduje integruotą skaitmeninės antenos televizijos imtuvą, kad tai įsitikinti arba pažiūrėti reikia ant televizorius, ar yra užrašai DVB-T. Tai reiškia, kad antžeminės skaitmeninės televizijos imtuvas yra jame įmontuotas. Po to būtinai turėtų surasti įrašą, užrašą ar aprašymę, kad yra tai MP4. Standartas arba dar kitur gali būti prašyta H264. Jeigu ant televizoriaus jokių užrašų rast nepavyko, galima patikrinti instrukciją ar kitus pirkimo dokumentus. Informacijos apie technines konkretaus televizoriaus modelio galimybes galima rasti ir internete. Yra ir dar viena, itin paprasta išeitis. Tiksliai užsirašyti turimo TV modelį ir paklausti pas konsultantus bet kurioje buitinės technikos parduotuvėje. Specialistai tikina, kad į visus klausimus jie mielai atsakys. Tačiau iš anksto įspėja, skaitmeniniai TV pritaikyti tik tai paties naujausio modelio aparatai. Dar vienas itin svarbus komponentas būtina skaitmeniniai TV – antena. Žinoma, beveik visi žiūrintys nemokamas programas jas ir taip turi. Vienas niuansas – nuo spalio 29-osios bus tinkamos tik decimetrinės antenos. Metrinės nebeveiks. Skaitmeninė televizija tik tai per decimetrinės bangas sklinda ir
ir reikia desimetrinės antenos. Visas žiūrėjimas prisideda nuo antenos. Antenos nebus, tai televizorius nepadės, koks jis bebūtų. Pats gyventojas gali pasitikrinti, ar jo antena tinka ar netinka. Na, jeigu jis šiek tiek turi ten domėjęsis ar ką apie antenas, tai tikrai jisai atskirs, ar yra decimetrinė, ar metrinio diapazono. Na, jeigu žmogus toje srityje tikrai nėra specialistas, tai, na, pasiklausiu aplinkinių žmonių, kurie gal kažkiek nusimano. Nemokamos televizijos žiūrovai raginami nedelsti. Aiškesnį vaizdą ir daugiau programų savo namuose visi gali regėti jau šiandien, ryt ar poryt, nelaukdami paskutinės dienos spalio 29-osios. Ir laikas tinkamas, ir laiko yra, žinome, kad vasara galima antenas ramiai peržiūrėti, gal kabelius pakeisti, gal tą anteną pasukioti, ramiai pasitikrinti ir spalio 29 tikrai nebelaukiant jau perjungti ant skaitminės ant žymės televizijos ir žiūrėti, nes ir kokybė bus geresnė ir programų daugiau matys. Žinoma, nelaukti. Žinoma dainininkė, renginių ir televizijos laidų vedėja Laima Tamulytė skaitmeninės televizijos galimybėmis ir nauda džiaugiasi jau metus. Prieš tiek laiko Laima įsigijo naujausio modelio plazminį televizorių, kuriame yra integruotas skaitmeninės televizijos priedėlis. Teko girdėti per radiją vieno labai malonaus, tokio vyresnio amžiaus jaunuolio sakoma tekstą, kad nuo spalio 29 dienos jau bus išjungta antžeminė televizija ir bus tik skaitmeninė televizija, vadinasi, matyti. Gražiau, geriau, kokybiškiau. Laima Tamulytė sako, kad televizorius yra neatsiejama ir labai svarbi jos gyvenimo dalis. Televizijoje ji ne tik dirba, bet ir yra ištikima žiūrovė. Tačiau Laimos ir jos vyro draugystė su televizija buvo iškilęs rimtas pavojus. Tuomet, kai jiedu iš Vilniaus centro persikraustė į namą, nedideliame kaimelėje maždaug 20 km nuo sostinės teko gerokai pasukti galvą, ką daryti, kad galėtų žiūrėti TV. Neturint skaitmeninės televizijos, pagauti vaizdą buvo ypač sunku. Laima matė vos 4 kanalus, o vaizdas buvo nekokybiškas. Būdavo, kad visai nerodydavo. Tiesiog reikia tada tą laidą nešiot arba palaikyti kokioj nors poziciją ir tada vaizdas susireguliuoja. Tai va, bet kadangi norisi žiūrėti dviese, o ne vienam laikyti, kitam žiūrėti, tai mano vyras pagalvojo, kad nenorėtų būti antenos laikykliu ir būtų smagiau jam kaip kažkaip atsisėst šalia manęs pasižiūrėtų. Taip laidų vedėjos namuose atsirado skaitmeninė televizija. Deja, netrukus įvyko nelaimė. Laima televizorių nuvertė ant žemės ir jame integruotas priedėlis sulūžo. Taisimas būtų kainavęs labai brangiai, todėl šeima nusprendė įsigyti išorinį priedėlį. Pagėdo pats televizorius, buvo mechaninis lūžimas ir todėl, kadangi labai brangiai atsieina remontas, tai mes nusprendėm, kad mes tiesiog pasidėsim priedėlį ir jis puikiai dabar lentynoje rado savo vietą. Ramūs vakarai su kavos puodeliu prie televizoriaus ir daugiau kanalų. Tokia buvo Laimos svajonė tuo met, kai ji nematė TV. Aš tai labai mėgstu lietuviškus kanalus, man užtenka tenai ir pasirinkimo, ir filmų, ir laidų, ir aš randu per visus kanalus, tikrai atsirenku, kas man tinka, patinka ir ką aš noriu vakare pasižiūrėti. Tuo met, kai namuose atsirado skaitmeninė televizija ir išsipildė didžioji Laimos svajonė matyti kokybiškus vaizdus, jie greitai pareguliavo ir Jonavoje gyvenančių savo tėvų kasdienybę. Jie taip pat jau turi skaitmeninės televizijos priedėlius. Laima sako, kad tėvai, nors ir vyresnio amžiaus, išmoko naudotis visomis priedėlio funkcijomis. Pas juos yra jau ta vadinamoji interaktyvioji televizija, kada jie gali ją ir įrašinėti, sustabdyti, kada nori. Laima Tamulytė ragina nesibaiminti naujovių. Jie išbandė ir įsitikino, prisijungti priedėlį ir juo naudotis labai paprasta. Yra visos instrukcijos, visi paaiškinimai, galų gale nusipirkus priedėlį, gelbėja virtualus vedlys. Yra vedlys, kuris to viską išaiškina, bent jau pirmąjį kartą, kaip pajungti, kaip išjungti, o paskui kaip ir televizijos tas pats valdymas yra kanalai. Nustatymai gali susidėlioti kokią nori tvarką savo kanalus. Moteris džiaugiasi, kad gyvendama kaime turi galimybę matyti idealų vaizdą. Už priedėlį sumokėjusi tikrai nedidelę sumą pinigų, Laima gali pramogauti, neišeidama iš namų. Kiekvienam televizija yra, man atrodo, svarbi. Tai iš esmės tai yra vienintelė pati pigiausia pramoga, ar ne? Ir tuo labiau, kad jinai yra namuose. Niekur nereikia pabėgti. Aš tai siūlyčiau visų pirmiausia pasižiūrėti, ar tikrai jiems tas priedėlis yra reikalingas.
Nes yra, pavyzdžiui, tie, kurie nusipirka naują į televizorių, tai juose dažniausiai jau ten tie visi priedėliukai yra reikalingos, tik ten tos kortelės visos, ar ne? Laima Tamulytė siūlo skaitmeninę televiziją pasirūpinti iš anksto, kad atėjus spalio 29-ąjį buitinės technikos parduotuvėse nesusidarytų spūstys ir priedėlių užtektų visiems. Projektas finansuojamas Europos regioninės plėtros fondo ir Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto lėšomis.